neįprasta Japono ekskursija po Tokiją. Labas rytas. Ir dabar esu Tokijuje. Na, jau man reikia išeiti iš viešbučio. Aš čia buvau tik 10 valandų, nes, prie 11 valandą nakties atėjau čia, atvažiavau. Todėl tik 11 valandos čia buvau. Labai trumpai man reikia jau išeiti šiandien. Ir, nuo dabar, truputį keliausiu po Tokiją, arba dar toliau, nežinau. Šiandien labai geras oras, man atrodo, todėl tai reiškia, kad bus labai karšta. Nežinau, kiek laiko bus Tokijuje, jeigu per karšta bus, tada, nežinau, ne tuoj, bet šiandien galbūt sugrįšiu namo. Taip atrodo, aplink viešbutį yra aukšti pastatai aplinkui. Šiandien, dar ne taip karšta, nežinau. Aš galvoju, kad dar bus labai karšta, bet kol kas nelabai. Dabar traukiniu važiuosiu į miesto centrą. Čia yra traukinių geležinkelio stotis. Tik dabar traukinys išvažiavo. Gerai, lauksiu. Dar nukeliausiu į Tokiją, ten, kur nepaliksiu savo kuprinę. Dabar man norisi kažką pavalgyti, bet dabar Japonijoje yra šventė ir daug žmonių dabar keliauja. Daug žmonių Japonų turi dabar 1 savaitės atostogas, tai keliauja ir dabar esu Tokijo geležinkelio stotyje, tai, matote, daug yra ir restorane, kiekviename restorane pilna žmonių. Bus sunku rasti restoraną, kuriame yra laisva vieta. Turbūt čia valgysiu, nežinau. Atrodo skaniai. Aš išrinkau šitas. Labai skaniai atrodo. Taip atrodo. Labai gerai atrodo. Jūros gėrybės matote. Ir krabas. Tai tunas. Ikra. Fainiai. Po 5 minučių jau viską pavalgiau, buvo labai skanu, be galo.
Na, aš tam buvau, šitame restorane, Shiro Ebitai, na dabar yra eilė. Gerai, kad kai aš ten lankiau, buvo vietos. Na, dabar einu į Tokio geležinkelio stoties kitą pusę. Na, truputį aš padarysiu jums trumpą ekskursiją apie Tokio geležinkelio stotį. O šioje pusėje yra daug aukštų pastatų, kaip matote, dangoraižių. Yra gan verslo rajonas ir šioje pusėje yra dar autobusų stotis. Čia daug yra autobusai ir važiuoja į kitas, įvairius miestus Japonijoje. Ir šioje pusėje, po žemėje, yra daug restoranų, kavinių, parduotuvių. Ir dabar einu į kitą pusę, yra koridorius. Na, ten toliau yra vartai į peronus. Ir čia yra prekybos centras, prabangus prekybos centras, Daimaru vadinasi. Yra kažkokia eilė. Na, bet visada yra kažkokios eilės prie parduotuvės. Jeigu mėgstate apsipirkti, tada čia turi būti labai įdomu. Pabūti šioje geležinkelio stotyje, labai daug parduotuvių. Ir čia yra truputį koridorius, kiek prisimenu. Ir galima eiti į geležinkelio stotyje su kitą pusę. Ir išėjau į kitą pusę. Čia lieka senas pastatas, stoties pastatas. Iš išorės labai gražu, dabar parodysiu. Tai va, taip atrodo Tokio geležinkelio stotis. Iš išorės labai senas pastatas ir aplinkui yra daug dangoraižių. Irgi verslo rajonas. Šitas pastatas buvo pastatyta 1914 metais, na todėl jau daugiau nei prieš 100 metus tai pastatytas. O čia yra water cooling system. Aš nežinau apie tai. Operating when the temperature is high during the summer. Na, nežinau, šiandien nėra kol kas. Na, galima maudytis. O būtent Tokio geležinkelio stoties įėjimas yra ten ir ten. Na, stoties gale yra. O čia viduryje yra įėjimas imperatoriui. Jo. Čia man labai patinka, dėl to, kad tai įspūdingai atrodo, ar ne? Ir tai Beams. Tai yra labai žymi aprangos parduotuvė Japonijoje. Šitie pastatai, dangoraižiai yra iš Tokio geležinkelio stoties kitos pusės. Dabar eisim į imperatoriškiuosius rūmus. Ten toliau yra, jau matoma. Tokio verslo rajone įprasta yra tokia žaluma, gan daug žalumos yra ir labai gaivinanti. Man labai patinka ši vieta tikrai. Čia yra Marunouchi Street Park. Aš niekada nežinojęs apie tai, kad tokia vieta yra.
Ir čia yra vieta, kur imperatoriškieji rūmai yra. Aplinkui labai įspūdingi vaizdai. Būtent dabar labai žymus lietuvių YouTuberis Aurimas Valujavičius yra Tokijuje. Ir aš truputį žiūrėjau jo video ir jo video buvo imperatoriškieji rūmai. Man atrodo, kad jis norėjo pamatyti rūmus iš arčiau, bet jam nepavyko, kiek žinau. O į imperatoriškuosius rūmus galima įeiti, bet tik mažą dalį galima matyti. Kiek žinau, čia yra pagrindiniai rūmai ir galbūt čia aplinkui buvo Aurimas Valujavičius. Ir už manęs tam tai yra, kaip sakyti, ten galima žiūrėti beveik kasdien. Tai va, čia yra imperatoriškųjų rūmų pagrindiniai pastatai. Čia negalima įeiti, nes gyvena imperatorius ir jo šeima. Čia yra dideli vartai. Ten irgi yra vartai. Iš arčiau galima matyti iš čia. Nėra jokių vietų, kur galima arčiau matyti. Kartais galima imperatorių ir jo šeimą iš mašinos. Kartais, kai imperatorius turi darbą lauke už rūmų, tada mašinos eilė čia važinėja ir kai grįžta irgi važinėja. Kartais galima matyti. Aš tik vieną kartą kažkada mačiau imperatorių mašinų eilę. O būtent, jeigu norite pamatyti vidų, tada galima kelis kartus arba tik vieną kartą, nežinau kiek prisimenu, galima matyti įeiti į vidų, kai yra ceremonija. Pavyzdžiui, naujųjų metų ceremonija yra ir tuo metu, todėl sausio 1 dieną galima įeiti į imperatoriškuosius rūmus. Nežinau, galbūt reikia rezervacijos, nežinau. Vėliau patikrinsiu tada. Šiame kanale jau, nežinau, kelis kartus kalbėjau apie imperatoriškuosius rūmus ir sakiau, kad čia kažkada buvo pilis. Vadinasi Edo pilis. Edo tai buvęs Tokijo miesto pavadinimas. Kažkada buvo stojo Edo pilis, bet jau labai seniai sugriautas ir jau seniai nelieka. Tik galima matyti likščiuosius pastatus, pilies pastatus. Ten yra, matote, tokie žemi pastatai. Tai yra pilies dalis. O pagrindinis pilies pastatas buvo kažkur tam. O galima įeiti būtent, jeigu norite pamatyti vietą,
kur buvo pilis, stato pagrindinis pilies pastatas, tad tai galima. Matai, čia yra pilies liksėjai pastatai, na turbūt gynybiniai pastatai, man atrodo. Na, būtent čia yra įėjimas ir šis įėjimas yra šalia Otemachi metro stoties. O dar yra kiti įėjimai, kiek prisimenu, du įėjimai. Na, čia yra viena trijų įėjimų. Na, galima įeiti, kai nori. Ir tai būtent nemokamai galima. Tik buvo patikrino mano kuprinę. Aplink pilį buvo tokios gynybinės sienos visur. Ir čia yra vieta, kur stebėjo, kas įeina į pilį. Ir tokia vieta yra būtent net kelios yra pilies teritorijoje. Gerai, čia yra žemėlapis. Na, dabar esu čia. Dabar einu į pagrindinį pastatą. Na, ten, kur buvo pagrindinis pastatas. Todėl čia. Nežinau, ar kameroje matoma, bet esu jau labai prakaituotas, šlapias. Na, Japonijoje drėgmė yra labai didelė ir lengvai būti šlapias labai. Ir visai nejaučiu, patogiai karštą. Bet šiandien nėra karščiausia diena. Dar yra vėjas, tai truputį gerai. Kai yra karščiausia, tai tikrai nėra net vėjo ir dar temperatūra aukštesnė. Negalima paprastai būti lauke, bet šiandien dar galima išgyventi. Čia aplinkui yra labai didelė erdvė. Man atrodo, kad yra sodas. Turbūt čia yra vieta, kur buvo pagrindinis pilies pastatas, man atrodo. Jo, teisingai sakiau. Čia base of Edo Castle Keep. Nu, čia buvo kažkada pagrindinis pastatas. Kaip matote, vaizdas yra blogas. Aplinkui stovi aukštesni pastatai. Na, nieko nėra, tik yra keli suolai ir viskas. Galbūt čia yra išėjimas, galbūt, man atrodo. Yra žemėlapis. Man atrodo, kad jau man pakankamai. Nieko ypatingo. Na gerai, sugrįšiu į stotį. Čia yra dar viena 3 įėjimų. Ir dar vienas ten yra. Šalia yra. Na dabar parodysiu, kelyje yra.
Ir čia yra kitas įėjimas. Ir jau aš parodžiau jums visus tris įėjimus į tai yra the East Gardens of the Imperial Palace. Ir čia yra įėjimas į imperatoriškuosius rūmus, iš kurio įėjau. Na, šalia metro stotis, kur nors turi būti. Otemachi metro stotis. Čia yra Starbucks, galbūt einu atsigaivinti. Tikiuosi, kad tai yra vietos. Išėjau iš Starbuckso ir laukia karšta. Na dabar rodo, kad tai yra 34 laipsniai. Ir sugrįžau į geležinkelio stotį, Tokijo geležinkelio stotį ir dabar važiuosiu į kitą Tokijo vietą, labai įdomią. Atvažiavau į Azabu Juban metro stotį. Čia įsikūręs netoli Tokijo geležinkelio stoties. Ir čia yra, centre yra. Aplinkui daug parduotuvių. Na būtent čia apskritai gyvena turtingi žmonės. Ir daug kavinių, restoranų skirta tiems žmonėms. Čia būtent daug užsieniečių yra matyti. Tai dėl to, kad nuo 19 amžiaus vidurio čia prasidėjo statyti užsienio šalių ambasadų. Na čia aplinkui būtent labai daug ambasadų ir netoli yra Lietuvos ambasada. Sakoma, kad maždaug 80 šalių ambasadų yra šiame rajone, seniūnijoje. Tam matyti aukštų pastatų, o čia aplinkui yra daug namų, būtent daug namų, daugiabučių namų irgi ir daug tokių siaurų kelių yra. Ir visur čia status keliai, kaip matote. Nežinau, ar matote, bet tai yra. Matote, čia yra labai prabangus mašinos. Tokie turtingi žmonės visur čia yra. Čia yra įdomus daugiabučių namas, įdomi forma, ar ne? Čia Moto Azabu Hills. Turbūt labai turtingi žmonės čia gyvena.
Castle Moto Azabu. Matote, taip atrodo. Ir dėl to, kad čia aplinkui daug yra ambasadų, žinoma, užsieniečiai, kurie dirba ambasadose, čia gyvena labai daug. Visur matyti užsieniečiai. Labai, kaip sakyti, tarptautinis rajonas. Ir čia yra International School, tarptautinė mokykla. Na, tokių mokyklų irgi daug. Summer Hill. Oho, taip atrodo. O ten yra labai aukštas daugiabučių pastatas, namas. Tai vadinasi Roppongi Hills. Ten irgi turtingi žmonės gyvena ir dar yra kompanijų ofisai. Na, tas rajonas yra šalia Moto Azabu ir irgi labai turtingas rajonas. O priežastis, kodėl šiandien čia atvykau, tai būtent labai įdomi vieta. Lietuviai dažnai sako, Vilnius tai vienas didelis kaimas, o Tokijas irgi tokia vieta yra, ten, kur atrodo kaip kaimas. Ir Vilniuje yra Šnipiškės. O aš sakyčiau, kad ši vieta, ši turtingas rajonas yra Tokijo Šnipiškės. Dabar parodysiu, kaip atrodo. Čia yra įprastas parkas. Ir ar jau matote stogus? Neatrodo švariai. Ir daugiau tokių mažų namų aplinkui. Matote. Čia yra bambukų miškai. Ir visur šiaurės gatvės. Matote. Taip atrodo. Įdomu, ar ne? Bet tai dar nieko, dar yra įdomios vietos čia. Matote, šis namas jau senas ir atrodo, kad negali galvoti, kad čia turtingas žmonės gyvena, ne? Truputį apleistas. Ir šis namas tai medinis, matote. Galbūt čia sugriautas, laužytas. Matote, kaip matote, čia apskritai namai atrodo prastai, prasčiau. Matote, čia namų tankumas yra labai didelis. Čia yra senas namas, o šalia, nauji namai irgi yra įdomus kontrastas, ar ne?
Matote, šis motociklas jau beveik gamtoje. Čia yra dar kelias, tik aš nežinau, ar tęsis toliau. Na, turbūt jau čia nėra kelio toliau, bet yra senas namas. Gyvena. Na, labai didelė scena. Na, čia buvau ir jau šalia turtingas rajonas, matote. Tik lyginant su Vilniaus Šnipiškėmis, nėra didelio skirtumo, nėra didelio kontrasto, bet aš manau, kad gali būti tai įdomu kai kuriems žmonėms. Ir čia yra šventykla kažkokia, aš nežinau. Visai įprasta šventykla, nieko daugiau. Matote, čia žemesnė vieta ir žemesnėje vietoje tokie įprasti, na ir kartais truputį apleisti namai. Aš nežinau, ar žmonės, kurie gyvena tokiuose namuose, yra neturtingi. Na, turbūt, ne visi tokie, kaip sakyti, neturtingi. Irgi turtingi žmonės čia gyvena žemesnėje vietoje. O aukštesnėje vietoje turtingi žmonės, daugiau turtingų žmonių gyvena. O matote, už manęs yra Tokijo bokštas, Tokio Tower bokštas. Geras vaizdas. Čia rašoma Islamo universitetas. Įdomu. O dabar einu šalia Kinijos ambasados. Na, būtent aplink Kinijos ambasada yra daug policininkų. Ir čia yra pagrindinė gatvė šitame turtingame rajone. Ir šalia, palei gatvę yra prabangų prekybos ženklų parduotuvės ir kavinių, restoranų ir taip toliau, viskas čia prabangus. Na, yra kažkoks koncas mažas. Na, dabar jau sugrįžtu į Tokiją traukiniu
Man atrodo, kad bus daug žmonių. Atvykau į Tokiją ir aš manau, kad jau sugrįšiu namo Osakoje, bet dar aš nepirkęs bilieto. Nuo dabar pirksiu ir sugrįšiu. Na, paėmiau savo kuprinę ir dabar įlipsiu į traukinį. Na, dabar pagaliau sugrįšiu į Osaką ir greituoju traukiniu važiuosiu. Mano greitasis traukinys atvyks čia, dar nėra. Na, taip atrodo greitasis traukinys. Greičiausiai tai važiuos 300 km per valandą. Arba, gali būti daugiau greičiau. Na, man nusipirkau. Čia yra maistas. Mėsa su ryžiais. Na, čia yra jautiena. Ir po jautiena yra ryžiai. Po keliasdešimties minučių iš išvykimo iš Tokijo, tada greitasis traukinys važiuoja greičiausiai kelyje tarp Tokijo ir Osakos. Tada pro langą matyti jokie pastatai, kaip matote, tik yra laukai. Tarp Tokijo ir Osakos greičiausiai važiuoja 270 km per valandą.
Ir čia pro langą turėjo būti Fuji kalnas, kuris yra aukščiausias kalnas Japonijoje, bet lauke buvo jau per tamsu ir nebuvo matomas. Na todėl širdie pamatykite. Ir po kažkokių 2 valandų esam jau Kyote, Japonijos vakaruose. Na, Kyoto. Mano kanale labai daug jau parodžiau, o ten yra Kyoto Tower bokštas. Yra, kaip simbolis mieste. Ir čia yra jau Kyoto geležinkelio stoties peronas. Atvykau į Kyotą, bet mano namas yra dar toliau yra Osakoje. Bet tik 15 minučių iš Kyoto traukiniu. Todėl, kai atvykau į Kyotą, tai beveik mano kelionė baigėsi. Ir pagaliau sugrįžau į Kyotą. Kada išvykau, jau daugiau nei mėnesį nuo praėjo. Tai va, truputį išėjau iš stoties. Jau labai daug kartų savo kanale parodžiau jums šį vaizdą. Ir dabar sugrįšiu į peroną ir į mano miestą važiuosiu. Sveiki visiems! Neseniai pradėjau YouTube kanalo narystę ir įkėlusiu labai daug video iš Japonijos ir tada galite sužinoti ir išmokti daugiau apie Japoniją. Todėl prisijungkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū!